Labą dieną, gerbėmi žiūrovai, esu Laurynas Okockis, Lietuvos žaliųjų partijos numeris 3 sąraše šiuose Seimo rinkimuose. Visus kviečiu dalyvauti spalio 9 dieną, ateiti, išsakyti savo nuomonę. Negalima nebalsuoti, būtina balsuoti, nes jeigu jūs nebalsuosite, už jūs nubalsuos kiti ir vėlgi valdžioje nieks nepasikeis. Gyvenime esu tarptautinių santykių, tarptautinės politikos specialistas, dirbu valstybės sienos apsaugos tarnyboje, tarptautinio bendradarbiavimo srityje. Taip pat esu aktyvus visuomenininkas, aplinkosaugininkas, esu neetatinis aplinkos apsaugos inspektorius. Tai galbūt tiek trumpai apie mane ir kolegos, oponentai mano pristato. Sakyčiau, labiau kolegos nei oponentai. Mano vardas Tomas Tomilinas, aš esu Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos pirmininko pavaduotojas. Žaliųjų frakcijos steigėjas, prieš daugelį metų įsteigiau frakciją mūsų partijai. Šiaip esu visuomenininkas, auginu 3 vaikus, dalyvauju žaliųjų aplinkosaugos veikloje labai daug metų. Buvau vienas iš referendumo kampanijos organizatorių, kaip atsimenat, 12 metais vyko referendumas dėl atominės elektrinės. Taip pat įvairių socialinių projektų autorius, labai dažnai dalyvauju skurdo mažinimo, kitose socialiniuose projektuose, tikrai galėčiau ilgai pasakot, bet labai norėčiau pristatyti mūsų kandidatą į aplinkos ministrus, mes Kęstutį Navicką, vieną žinomiausių Lietuvos darnios plėtros ekspertų. Kęstuti, dar apie save. Labas vakaras, laba diena, esu Kęstutis Navickas. Dirbu Baltijos aplinkos forume, darnaus vystymosi ekspertu. Šiaip esu žaliųjų judėjime nuo pat jo pradžios, 88 metų. Aktyviai dalyvavau tiek rengiant, tiek dalyvaujant visose su atgimimu susijusiose akcijose, žygiuose. Ir esu čia, nes kaip Tomas ir minėjo, esu pakviestas dalyvauti, atstovauti aplinkosauginę programą Valstiečių žaliųjų sąjungos rėmuose, aprėptyje. Ir iš tiesų man yra priimtinos tos vertybės, apie kurias kalba Lietuvos valstiečiai, žali valstiečiai. Tai pirmiausiai tai, kad jie kalba apie žemės ūkį, diferenciaciją, smulkų ūkį, kalbam apie tokius dalykus kaip ekosisteminio požiūrio, politikos įvedime, darnaus vystymosi principų įgyvendinimas. Tai yra iš tikrųjų tos siekiamybės, kurios yra apskritai žaliajam arba aplinkosauginiam lauke yra siekiamas nuo 92 metų ir vienam ir kita forma. Ir šitie dalykai yra svarbus, šitie dalykai yra idėjos, už kurias visą laiką stovėjau ir gyniau. Ir atsiradus tai galimybei esu čia. Galbūt kaip būsimas aplinkos ministras, labai malonu kolega, nes aš galbūt irgi būsimas aplinkos ministras, jeigu Lietuvos žaliųjų partija vėlgi sėkmingai pasirodys šiuose rinkimuose ir daugumą laimės, kaip ir jūs planuojate. Tai jums to linkiu. Mes labai dėkui. Aš manau, kad jeigu ir jūsų partijai pasisektų, jūsų sąjungai ir mūsų Lietuvos žaliųjų partijai, tai manau, kad galbūt irgi surasti tam tikrų bendrų darbo sąlyčio taškų tam tikrose tikrai srityse, kaip Tomas sakė, ir atominiais klausimais, ir kitais. Bet kadangi aš nesu labai galbūt taip gerai susipažinęs su Valstiečių žaliųjų sąjungos programa, kuri bus kitą savaitę pristatyta tikriausiai galutinai, arba bus dar nukelta, nes jūs mėgstat jau nuo pavasario taip tas programas nukelinėti ir tokį šou daryti mažą, tai tiesiog gal galėtume trumpai pristatyti tuos pagrindinius principus darnios plėtros, kaip minėjote. Taip, valstietiškus. Tai pirmiausias principas yra bendrųjų teisių užtikrinimas visose politikos srityse. Politikos integralumas, politikos tęstinumas, kas yra Lietuvos silpniausia vieta. Atsargumo principas, teršėjas moka principas. Tai šitie dalykai, kurie yra kertiniai principai darnaus vystymosi, jie, kaip žinote, yra patvirtinti 92 metų Rio deklaracijoje, darbotvarkė 21. Ir šitie principai bus programoje ir programa net kelinėjama, tai nėra šou, ta prasme, tai programa yra dokumentas, kuriame dirba krūva žmonių. Yra derinamos įvairios pozicijos ir
suderinti didelės apimties dokumentą yra pakankamas imlus darbas man rengiant tiek ir aplinkosaugos koalicijos aplinkosaugos programą, nors mes dirbome gerokai mažesnė apimti ir tai buvo daug problemų susiderinti tam tikrus teiginius ir panašiai. Ir negalima, čia kitas dalykas yra, kad programai tu negali dėti atskirai sektoriaus, nes jeigu mes einame per darnaus politikos principus, suderinamumas yra kertinis dalykas. Programų suderinamumas yra kertinis dalykas ir tai patikėkit manim, tai yra, ta prasme, imlus darbas ir mes tam imamės pilną atsakomybę. Iš kitos pusės rinkimai dar ne rytoj, ačiū Dievui, programa bus pristatyta trečiadienį ir mes einame su programa su ta mintimi, kad programa bus atvira ir apie ją bus galima kalbėti, diskutuoti ir tobulinti. Toks yra tikslas. Programos tobulinimas iki rinkimų ir aš manau, kad mes esame atviri, tik jinai bus paskelbta. Iš tikrųjų labai šaunu, leiskite man pasakyti, kolega, aš išklausiau jūsų kolegos, dabar norėčiau pasakyti ir tiesiog paskui galėsit jūsų užduoti klausimą. Tai labai šaunu tikrai, kad taip ilgai dirbate prie programos, tas jausmas ir patirtis mums puikiai suprantama, mes programą taip pat daugiau negu pusę metų rengėme, bet ją stengiamės kuo greičiau gyventojams pristatyti, kad būtų aiškumas. Be abejo, kai yra kitų partijų pristatytos programos, tai yra žymiai lengviau dirbti, atsirenki tuos geruosius punktus, tie blogieji tuomet jau neįmami į programą. Dabar jūs, Kęstuti, paminėjote, kad darnumas ir CO2 mažinimas ir klimato kaita yra vienas pagrindinių pas jūs punktų aplinkosauginių, taip, programoje. Ir dabar prieš tai teko man debatuoti šiek tiek su vienu jūsų kolega, kuris labai stipriai palaiko tą didįjį agrarinį gyvulininkystės ūkį, pasisako, kad Lietuvoje turėtų būti plečiamas šis ūkis, nemano, kad reikėtų išlaikyti kažkokią pusiausvyrą tarp augalininkystės ir gyvulininkystės. Tai kaip suderima tas stambiųjų fermų didinimas, galvijų kiekio, kiaulių, paukštynų, raguočių didinimas Lietuvoje su klimato kaitos mažinimu, nes, kaip mes žinome, tai galvijai yra pagrindiniai CO2 teršėjai to kiekio didinimo atmosferoje. Jūs labai blogai žinote, nes pagrindiniai CO2 teršėjai yra pramonė ir automobiliai. Tai gal nuo to reikia pradėti. Bet kalbant apie tą žemės ūkį, CO2, tai, ta prasme, bičiuliai, vienas dalykas kertinis yra. Jeigu jūs kalbate ir jeigu sakote, kad gyvulininkystė yra, kas iš tiesų, ta prasme, kas yra didžiausias, sakykime, blogis jūsų lūpomis, kalbant apie klimato kaitą, nepamirškite vieno dalyko ir negalima čia žiūrėti visiškai siaurai, nepamirškite vieno dalyko. Arba sumažinus gyvulininkystės apimtis, kuri yra nuo 95 metų gyvulių skaičius Lietuvoje yra sumažėjęs daugiau negu 3 kartus. Ką mes gauname sumažinę ir turėdami mažus gyvulių kiekius? Mes turime tai, kad mes turime apleistas pievas, vertingas pievas, kuriuose nyksta biologinė įvairovė. Ir čia nėra, ta prasme, kiekviena lazda turi du galus. Ir šitoj vietoje išmintingos politikos dalykas reikia žiūrėti, kaip tos dalykus subalansuoti. Iš kitos pusės, leiskit pabaigti. Jeigu mes kalbam apie didelius gyvulininkystės kompleksus, kaip mes juos traktuojame? Ta prasme, ar mes juos traktuojame kaip jūs, ta prasme, aš nežinau, kas čia mėgsta žalių idėjimas labiau, ne jūs, kur kaip didelius danų kiaulių gyvulininkystės kompleksus. Tai yra vienas pavyzdys, kuris nėra geras dėl to, kad neįvedus aplinkosauginių priemonių tose fermose, jose buvo padidintas gyvulių skaičius. Ta prasme, jų infrastruktūra neišlaikė, natūraliai negalėjo išlaikyti tokių apkrovų. Ir taip negali būti. Ta prasme, ne apie tai kalba. Mes kalbėkime apie tokius dalykus. Kaip ir bet koksai verslas, ar bet kokia ekonominės veiklos struktūra, jinai daro poveikį dviem prasmėm. Jinai daro poveikį, jinai stimuliuoja ekonomiką, pirmiausiai savininko, paskiau, ta prasme, visuomenės per mokesčius ir visą kitą. Bet iš kitos pusės, jinai daro vienaip ar kitaip poveikį mūsų bendrosioms vertybėms, ekosistemų paslaugoms, kas dabar yra populiaru. Ir šitoj vietoj
Ir šitoj vietoje mes sakome, mes žali valstiečiai sakome, kad čia turi persiskaityti vis bendra logika. Jeigu verslas daro neigiamą poveikį bendrosiam vertybėm, nuo ko mes nukenčiam visi, šitoj vietoj šitas verslas turi būti atitinkamai vertinimas. Nes negali būti, kad jeigu tu padarai neigiamą poveikį, paskiau mes iš aplinkosauginių fondų dar papildomai sutvarkysim tavo pridirbtas vietas. Tai šitoj vietoj, iš tos pusės žiūrint, ta prasme, ta veikla, pavyzdžiui, nesutvarkysim, Kęstuti, nes fondai baigsis 2020 metais. Tai turėsim priklausomai iš šitos, iš kur priklaupsit? Iš tipkų, iš taršos, ta prasme yra. Bet taršos jūs nenorite apmokestinti Valstiečių žaliųjų sąjungą, nes... Ir taip yra apmokestinama. Nes kolega sakė, kad mes sunaikinsime visiškai verslą Lietuvoje, jeigu apmokestinsim CO2 išmetimus. Tai klausykit, o jūs dabar kalbat kitai, tai pas jūs kandidatai netgi neturi bendros politikos, kaip matau, jokios. Nežinau, kodėl jūs taip manot. Manau, kad Taip, Žaliųjų partija daro jūsų partija, mūsų kolegos, mes visą laiką vadinam jūs kolegomis, bendražygiais, bet jūs daro tikrai didžiulę žalą Lietuvos žaliųjų judėjimui bendrąja prasme jau daugelį metų, nes pradėjote jūs visai gražiai nuo kažkokių bendrų akcijų su mumis, bet paskui, kuo toliau, to labiau rodėte agresyvumą, mes to niekada nerodėm, visada deklaravom bendrus tikslus, norą bendradarbiauti, kvietėm bendradarbiauti, bet dabar turim, ką turim. Mes esam viena populiariausių partijų Lietuvoje, turim nuoseklę programą, labai aiškius atsakymus. Aš tiesiog net negalėčiau lyginti mūsų kandidatų kompetencijos, mūsų kandidatų ir jūsų kompetencijos aplinkosaugos srityje. Tiesiog Kęstutis turi milžinišką patirtį. O jūs esat jaunas. Gal jums to lyginti? Nors esat jaunas politologas, aktyvus. Ne aš kandidatuoju į ministrus, aišku, yra gražu. Bet šiek tiek keista, kaip politologas ir politikas viename. Tai jūs esat politikos analitikas daugiau, Tomai, ar politikas? Leiskit pabaigti. Tai gerai. Man atrodo, nesikabinėkim prie mūsų išsilavinimo ir prie mūsų... Ne, tai aš labai gerbiu. Aš jūsų Tomai išsilavinimą labai gerbiu, jis yra labai puikus. Tai aš noriu tą pasakyti, kad jūs nuolat bandote įkasti, nuolat bėgat iš paskos. Ir ką mes dabar turim, tai iš esmės partija, kuri praktiškai išnyksta ir jau seniai praleido progą pradėti rimtą bendradarbiavimą su mumis. Ir čia yra tragedija, iš tikrųjų, kai žalieji pešasi, kai žalieji tiesiog bando diskredituoti vieni kitus, čia yra retorinis klausimas, ir Laurinai, nereikia atsakinėti. Tomai, aš atsakysiu. Nereikia atsakinėti, pasakiau. Jūs užduodat man klausimą, sakot, nereikia atsakinėti. Aš retorinį klausimą, tai aš turiu komentarą. Mes esam, manau, pažįstami ne vieni metai, tam tikrose veiklose, srityse, bendražygiai, tam politinėje erdvėje mes esame konkurentai, oponentai, priklausom skirtingom politinėm organizacijom. Idėjinė prasme, ir čia yra labai didelė problema. Tai Tomai, tu dabar užduodamas tokį klausimą, kad žalieji skaldo Lietuvos judėjimą žaliųjų, visiškai meluoji. Nes Lietuvos žaliųjų partija nori vieninti Lietuvos žaliųjų judėjimų, visus judėjimus. Yra daug Lietuvos žaliųjų organizacijų. Mes nekalbam vien tik apie Valstiečių žaliųjų sąjungą ir Lietuvos žaliųjų partiją, kur yra politinės jėgos. Yra daug nevyriausybinių organizacijų, dirbančių žalioje srityje, yra senosios organizacijos, tokios kaip Atgaja, taip pat yra... Taip, pažįstu Kęstutį Navicką puikiai, taipogi yra jaunimo daug organizacijų, tokių kaip Žali LT, jaunųjų žalių organizacija ir taip toliau. Tai to žalio jaunimo ir tų žalių žmonių tikrai Lietuvoje daug. Dabar jūs sakot, kad skaldome. Mes nieko nenorime skaldyti. Lietuvos žaliųjų partija įsisteigusi nuo 2011 metų, kaip tik visus žaliosius kviečia, kam yra aktuali politika ir žmonės, kurie yra veiklus, aktyvus, inovatyvus, nori žinias savo gebėjimus tiesiog įgyvendinti ir keisti Lietuvos politiką gerąją linkme. Tai mes visą laiką kviečiame, visus norime pakviesti, ateikite, junkitės, dalyvaukite, dirbkite. Durys pas mus atviros 7 dienas per savaitę. Kas yra blogai su Valstiečių žaliųjų sąjunga?
to, kad, negražiai pasielgėt, pasiėmėt pavadinimą, pasivogė žmonių, aišku, Tomai, čia nedidelė vagystė, čia ne vagystė, net pasakyčiau. Manipulacija. Aš dabar jau pabaigsiu, dabar aš kalbėsiu, nes tai problema yra, kad mes nieko nevagėm. Mūsų frakcija buvo įsteigta, žaliųjų frakcija, mūsų partija daug anksčiau negu jūsų partija. Daug partijų turi žaliasias frakcijas, tie patys socialdemokratai, tie patys liberalai, visose politinėse grupėse yra žaliųjų frakcija. Tai kodėl valstiečiai liaudininkai nori pasiimti kitos partijos pavadinimą, o paskui ateina ir sako draugaukime? Ne, mes tikrai nepasiėmė jokio pavadinimo, mes įsisteigę. Mes pradėjom dirbti žalioj srity daug anksčiau negu jūs atsirado. Tai ta prasme vienas dalykas. Tai pasivogėt jūs. Jeigu jau taip jūsų terminais kalbat. Aš šitą kitokio lygio nenusileidžiu. Aš tikrai tai Tom, dabar juokauju. Aš kiek atsimenu, buvo tokia puikia partija valstiečiai, liaudininkai, kada jūs įsisteigėt ir mes galim dirbti kartu. Dirbo kaimo sektoriuje, atsakingi už Lietuvos kaimo nykimą šiai dienai. Jūs kažkaip ne čia einat. Tikrai. Kas tai kalbėk tu, nes čia... Žaliųjų partija buvo įsteigta 1980 metais. Gajauskaitė pirmininkas. Ir tada ta partija. Ir kur ta partija nuėjo? Jinai nuėjo... Nesvarbu, bet kur jinai nuėjo? Nuėjo intrigos. Kai steigėsi jūsų partija, patikėkit bičiuliai, tikrai žinojau, kas buvo. Ir nelabai norėjau tą sakyti, bet jūs patys einate, raunatės ant tų ragų. Patys žinote, kaip buvo. Ne kas kitas, o jūsų vadai, tuometiniai vadai, aš nekritikuoju Lino Valsio, bet tuometiniai vadai pasistengė, kad būtų nomenklatūrinė partija iš pats steigimo pradžios. Štai dėl ko atsitiko. Aš norėčiau tai nutraukti, dabar Linai. Visiškai nenomenklatūrinė partija, nes partija yra daug gražaus, perspektyvaus veiklaus jaunimo. Aš dabar matau ir labai džiaugiuosi, kad jis yra. Dabar jisai yra, bet jau dabar yra kitas laikas. Dabar laikas ir kalbėtis apie idėjas. Ir tą jaunimą matydamas, aš sakau viešai, visiems sakau jums. Tai yra laikas, kada reikia kalbėtis apie idėjas. Viskas. Mes neturim darytis toliau į praeitį, nes ten ir pabaigsim. Šiandien važiuodamas į šitas pokalbį buvo labai gera mintis. Mes per daug koncentruojamės į praeities išgrynimą, bet nei kiek nematom ateities vizijos. Ir čia šitas dalykas. Gerai, šiandien rinkimai, rytoj rinkimai, greitai rinkimai. Pasibaigs, bet reikės gyventi. Ir šitoj vietoj jau gal reikia pradėti tą takoskyrą mažinti. Ta prasme, žiūrėkime tą pačią Lietuvos ateitį, dėl tos idėjas, dėl ko mes ėjome nuo pat pradžių. Ir man atrodo, kad čia mes rasime krūvą sąlyčio taškų, kuriuose nebus jokios takoskyros. Kaip padaryti, ar tai bus vienos partijos, ar antros, ar trečios, čia jau technikos klausimus. Bet man atrodo yra svarbu, kad mes bent jau nesiskirtum ir nesiųstume skirtingos žinios visuomeniai dėl pačios aplinkosauginės idėjos. Šito aš labai nuoširdžiai linkiu ir pats to sieksiu, bet kokiam sąlygam, nesvarbu, kur aš būsiu. Būsiu su žaliųjų partija, būsiu aplinkosaugos koalicijoje, būsiu savo darbe. Aš tą visada siekiau ir visi mano bičiuliai, kurie žino mane, jie žino, kad aš tą siekiau ir tą noriu, kad būtų, nes ta prasme, būdami susiskaldę, mes esame nei girdimi, nei stiprus. Ne, tai visiškai aš jums pritariu. Tiesiog dėl tų pačių partijų, vėlgi, mes turime daug ką panašaus, bet turim daug ką ir skirtingų. Jau dabar žmonėms tikrai nusibodo kalbėti apie šiek tiek žmonėms, kad būtų aiškiau, kuo tos partijos skiriasi. Galbūt apkalbėjom, galbūt ne viską ir išanalizavom, bet jeigu norite kalbėti kitą temą, tai prašom. Tai aš tikrai norėčiau kalbėti apie naudą, kurią nešam Lietuvos žmonėms. Ir čia taip, mūsų galbūt šiek tiek pozicijos skiriasi vienais ar kitais socioekonominiais klausimais. Aš manau, kad mūsų partija yra socialiai jautresnė šiek tiek, bet aš tikrai neneigiu ir jūsų gerų idėjų socialinėje sferoje. Bet pirmiausia, mes kalbam mūsų partija kalba apie Lietuvos šeimų gyvenimą, apie jų galimybės išgyventi Lietuvoje ir neemigruoti, būtent išgyventi iš tų labai mažų pajamų, kurias gauna. Aš pats dalyvau kuriant profesinę sąjungą prekybos tinkle ir aš manau, kad tai labai žalia veikla, nes kai mes kalbam apie didžiulį atotrūkį, kuris iš esmės skaldo ir griauna valstybę, apie skurdą, kuris yra milžiniškas, nežinau, ar žinot, bet Lietuvoje
beveik 30% žmonių gyvena žemiau skurdo ribos arba patiria įvairių nepriteklių. Tai čia yra labai svarbus klausimai viso pasaulio žaliesiems ir tai tikrai nėra žalieji, tai ne tie snobai, kurie važinėja su elektromobiliais ir mėgsta dviračius, bet uždirba daug pinigų. Nu, dabar jau įžeidėte dviratininkų bendruomenę, Tomai. Dviratininkų bendruomenė, su jie viskas snobais ką tik pavadino. Aš sakau, kad visuomenė yra toks įvaizdis. Aš irgi važinėjau dviračiu, bet yra toks įvaizdis, kad žalieji tai labiau tokia postmoderni idėja turtingų žmonių, bet realiai visam pasaulyje žalieji pirmiausia kovoja socialinį teisingumą. Už tai, kad būtų kuo mažiau skurdo. Ir čia mūsų programa yra labai, labai konkretus pasiūlymai. Aš labai norėčiau išgirsti ir jūsų. Ir beje, norėčiau pakomentuoti, nes galimai tikrai skiriasi ir tas skirtumas gali parodyti, mes iš jo galim išpešti ir naudą iš to skirtumą per diskusiją. Tai mūsų pagrindinės tezės tai yra reikia socialiai jautrios šeimos politikos. Reikia kalbėti apie tai, kad tėvai auginantis vaikus turėtų daug didesnę pagalbą iš valstybės nei dabar. Iš esmės dabar normalios šeimos, uždirbančios mažiau nei vidutinį atlyginimą, praktiškai paliktos likimo valiai. Mes siūlome grąžinti vaiko pinigus, mokamus kiekvienam vaikui. Mes kalbam apie neapmokestinamo dydžio didinimą šeimoms su vaikais ir kuo daugiau vaikų, tuo didesnis tas NPD būtų. Mes kalbam apie dar vieną labai svarbių klausimų, apie būsto subsidijas jaunoms šeimoms, kurios kūrėsi regionuose. Čia mums labai labai svarbu suderinti. Darna yra tas žodis, kuris eina per mūsų programą, darni plėtra, darni Lietuva. Pas jūs programai daug darnumo, mačiau, visi punktai prasideda darnumu. Labai gerai. Tai aš tik tai užbaigsiu dėl to ir tada jūs pakomentuosit savo ir mes galėsim labai konstruktyviai. Tiesiog norėjau paklausti, dėl darnios šeimos jūsų partijoje programoje, kas yra darni, pavyzdžiui, šeima pas jūs suprantama? Tai yra tik vyro ar moters sąjunga ar galimi kiti variantai? Taip, Konstitucijoje yra šeimos apibrėžimas, mes jau tikrai nekeisim ir man atrodo šitai tema yra mažiausiai reikia skirti dėmesio dėl apibrėžimo, bet reikia... Į seksualinės mažumas, koks jūsų partijos požiūris? Mūsų partijos požiūris remiasi bendrais europiniais žmogaus teisų principais, mes visus žmonės traktuojam vienodai, visi žmonės yra vertybė savaime, kaip sakė Kantas, žmogus yra tikslas savaime. Tai mes žiūrim labai europietiškai, bet mes nekalbam jokių būdų apie santuokų įteisinimą, tai tikrai yra nereikalinga Lietuvoje, yra konstitucija, yra parašytas apibrėžimas šeimos ir čia dar Tomai... tikrai nesvarbiausias dalykas. Aš noriu pratęsti, svarbiausias dalykas Lietuvos šeimom yra realus pagrindas, tai yra ekonominis gyvenimas, kuris yra sunkus. Ir viena iš darnios plėtros priemonių, kurią mes matom ateityje, kurią būtina įgyvendinti, yra subsidijos šeimoms besikuriančioms regionuose. Tai yra konkretus banko paskolų palūkanų arba nuomos mokesčio subsidijavimas, jeigu žmogus nori įsigyti arba nuomotis namą vienam iš Lietuvos regionų. Vyksta didžiulė depopulacija, žmonės išvažiuoja iš regionų ir jeigu neliks žmonių kaimuose, miesteliuose, tai praktiškai kalbėti apie Lietuvą bus labai sunku. Mes tikrai nematom Lietuvos kaip vieno miesto, nors aš pats gyvenu Vilniuje ir manau, kad čia tai puikus miestas, tačiau mums solidarumo principas reikalauja, kad mes galvotume apie visą Lietuvą. Tai ačiū Tomai, man labai įdomu dabar, Tomai, kokia jūsų socialinė politika. Kad pristatėte savo socialinę politinę programą, programos dalį. Jinai iš tikrųjų yra nemažai panašumų su mūsų partijos programa. Taigi socialinė politika labai svarbu, be abejo, pagrindinis svarbiausias aspektas šiuo metu Lietuvoje. Tikrai matome migracijos mastus, tikrai matome nedidėjančius atlyginimus, kurį laiką velkamės Baltijos valstybių uodegoje, galima taip sakyti, pagal pajamas. Tai Žaliųjų partija labai siūlo puikius punktus savo programoje, kas liečia teisingumą socialinį, tai ir žmogaus darbo santykių apmokestinimo sumažinimas,
kad žmogus mokėtų mažesnę dalį nuo savo gautos uždirbamos algos. Pas mus neapmokestinamų pajamų didinimas yra numatytas, planuojama jį sulyginti su minimaliu darbo užmokesčiu, nesvarbu, kad jis ir didės, gerėjant ekonomikai, tai ir neapmokestinamas pajamų dydis didės. Taipogi mes įvedame svarbų aspektą sodros lubos numatome. Čia galbūt daug kas kritikuosite, kad čia yra kažkokios lengvatos turčiams, tikrai to nėra. Tai yra protų ir investicijų pritraukimas į Lietuvą. Mes numatome, kad asmuo gaunantis atlyginimą didesnį negu 2,5 tūkstančio eurų ant popieriaus, nuo tos ribos sodros mokesčiai darbdaviui nedidėtų. Tai ką Lietuva iš to gaus? Lietuva pritrauks profesorius, išsilavinusius žmonės, IT specialistus, kitų specifinių sričių, kaip medicinos ir kitų specialistus, kur yra dideli darbo užmokesčiai. Ir bus žymiai patrauklesnė, nes darbdavys, norėdamas išlaikyti tą gerą specialistą, gerą mikrochirurgą, gerą IT specialistą, jisai jam turės mokėti didesnį atlyginimą. Bet, tarkim, jis mokėdamas jam 2700 ar 2900 eurų ant popieriaus, jis nemokės jau daugiau mokesčių, negu yra 2500 eurų. Vėlgi, kaip minėjau, neapmokestinamas pajamų didinimas, kuris bus sulygintas su minimalia alga. Ir čia nėra tik kažkokie pažadai, tai nėra tiesiog brėžinėjant debesų, nes mes žinom, iš kur tuos pinigus ir paimti. Tai vėlgi mažinsime biurokratų skaičių. Tikriausiai puikiai visiems žinoma, kad Lietuvoje emigracija didelė, gyventojų skaičius nuo nepriklausomybės pradžios sumažėjo daugiau negu 15%, todėl mes programą ir numatome, kad kiek sumažėjo gyventojų skaičius, lygiai tiek pat reikia mažinti biurokratų, nors jų kasmet procentaliai didėja. Taigi valstybės tarnautojų sumažinsime 15% ir yra atlikti tyrimai, yra tikrai, kur galima pasispausti. Bus sumažintos, ministerijų skaičius bus sumažintas iki 10 iš 14. Yra tikrai, kur galimybės apjungti panašias sritis kuruojančias ministerijas. Taipogi, vėlgi, didindami žmonėms pajamas, reikia surasti vėlgi, iš kur pinigus tuos paimti papildomus. Taigi, vėlgi, taršos mokesčiai. Be abejo, jie didės, čia niekam nereikia meluoti, kad už taršą žmonės mokės mažiau negu iki šiol. Taip, jie didės, tai yra ir automobilių apmokestinimas, be abejo, ir kiti CO2 iš gamybos srities išmetimai, taipogi turto apmokestinimas. Vieną kartą, jeigu jau Lietuvoje taip kalbama kelis dešimtmečius, kad reikia socialinės lygybės, nei viena politinė koalicija valdanti Lietuvą neįveda to diferenciacijos. Niekaip nėra įvedamas turto mokestis Lietuvoje. Apie kokią diferenciacijos kalbate? Tas, kas dabar Lietuvoje daugiausiai sumoka mokesčių tam. Aš manau, kad tokios jaunos šeimos kaip tavo arba jauni žmonės kaip aš, kurie sąžiningai dirba, uždirba vidutinį ar šiek tiek didesnį darbo mokestį, negauna jokių lengvatų, turi išlaikyti, tarkim, mažus vaikus, jie yra labiausiai apmokestinti. Tie, kas gyvena... Kalbėjai apie turto mokesčius, tai... Tie, kas turi daug turto, tai šiuo metu Lietuvoje už tą turtą nemoka mokesčių. Čia yra slidus klausimas, nes labai daug... Lietuvoje apskritai nuosavybės forma yra įvairių. Yra dažniausiai nuosavybės, tiksliau, būto valdymo forma yra nenuomojama nuosavybė ir todėl tas pasiūlymas reiškia praktiškai visų Lietuvos žmonių būto apmokestinimą ir tai yra labai... Nuomokimės, Tomai, aš nuomojuosi būstą. Suprantu, bet tu nepriversi 80% visuomenės taiga parduoti būtus ir taip toliau. Tai čia yra toks utopinis pasiūlymas ir manau, kad jis tiesiog nerealistinis. Tai nėra utopinis pasiūlymas. Aš komentuoju dabar daug kalbėjai, dabar aš pakomentuosiu tavo kalbėjimą ir galima sutikti su kai kuriais teiginiais, tačiau aišku reikia šiek tiek kalbėti specifiškiau ir konkrečiau. Tai mano požiūriu tas
aš sutinku su to, kad reikia mažinti biurokratų skaičių, čia toksai labai dažnas, labai populistinis pasakymas, mes irgi jam pritarėme, mūsų programoje yra labai aiškiai parašyta, kad Lietuva skiria, lyginant su Europos vidurkiu, daug didesnį procentą nuo biudžeto valdininkijos išlaikymui. Tačiau bendraja prasme tai yra katino ašaros. Tai tiek, kiek mes išleidžiam valstybės valdymui, yra nepalyginama su kitais sektoriais ir tai tiesiog ten nėra tų pinigų. Ir tai, kad tu kalbi, kad jeigu NPD, NPD nori sulyginti su minimalia alga, tai aš esu tikras, kad tu net neįsivaizduoji, kokie tai skaičiai, kiek tai kainuoja ir ką tai reiškia. Tai reiškia, praktiškai galima kalbėti apie nemokamos medicinos, švietimo, nemokamą panaikinimą. Tai neįmanoma, tiesiog reikia būti tiksliais ir negalima kalbėti vien tik tai lozungais. Tai mūsų programoje yra dalykai netokie ambicingi, tiesiog mes negalim meluoti žmonėm, nesakau, kad jūs meluojate, jūs tiesiog nelabai daug patirties šioje srityje turit. Mes kalbam apie NPD didinimą, apie sisteminį didinimą, tačiau tik Lietuvos biudžeto galimybių ribose mes tikrai nenorim jokių sistemų griauti. Aš kalbu, nei mokyklų nenorim uždarinėti, jo kaimuose vyksta didžiulis mokyklų naikinimas ir mes tam priešinamės. Nenorime, kad būtų panaikinta galimybė studijuoti Lietuvos universitetuose nemokama, gerai besimokinantiems žmonėm. Nenorim, kad medicina tamtų mokama. Tai jūsų tie siūlymai praktiškai ves prie tų dalykų. Tai aš tiesiog norėčiau papildyti. Nenoriu kritikuoti, nenoriu pulti, bet mes kalbam daug sistemiškiau. Mes žiūrim, pavyzdžiui, yra sveikatos sektoriai. Visa mūsų programa yra orientuota į ligų prevenciją. Ir mes matome milžinišką potencialą ilgoje perspektyvoje, 3-40 metų, kur galima atlaisvinti tikrai labai rimtus pinigus, jeigu žmonės Lietuvoje mažiau sirgs ir mažiau naudosis antrinę, tretinę sveikatos apsaugą. Ten yra milijardai, ten yra galimybės. Ten atsiranda galimybės didinti NPD iki minimalios algos ir panašiai. Gal žinote, kokie pinigai tomai cirkuliuoja dabar sveikatos sektoriuje? Ten yra didžiuliai pinigai, ypač vaistuose. Apytiksliai įvardinti. Aš tik sakau, kad ten yra... Tai aš jums pasakysiu, jeigu nežinote, nesate kompetentingas, be abejo, negalim būti visi visose srityse. Aš irgi nesu medikas tikrai, bet taip, Lietuvoje sukasi sveikatos sektoriuje 1,5 milijardo eurų ir Lietuvos žaliųjų partija tikrai medicinėje srityje turi labai gerą pasiūlymą, tai yra draudiminė medicina, kas yra vakarų ES valstybėse nieko naujo ir daug dešimtmečių egzistuojanti sistema ir tikrai, kur sveikatos sektorius labai puikiai susitvarko, jisai netampa nuostolingas, jisai tampa konkurencingas tarp valstybinio ir privataus sektoriaus, kuo jis yra labai teigiamas gyventojui. Dabar, jeigu Tomai jūs susirgtumėt kur nors, nedaug dievė atostogaudamas Palangoj ar Kuršių Nerijoje, tai tikriausiai nuvykęs į artimiausią medpunktą visų pirma, galbūt nerastumėte netgi medikų, nes dėl restruktūrizacijos ir taupimo kai kur yra panaikinti tie, kaip jūs sakėt, kaimiškos ypač vietovėse tie medpunktai. Bet jeigu ir nuvyktumėte, tai jums tikriausiai pasiūlytų susimokėti už paslaugas, nes jūs esate registruotas tikriausiai Vilniuje, kokioje nors centro Naujamiesčio poliklinikoje ar kitoje poliklinikoje, kur ir esate priregistruotas, prirašytas ir jūsų pinigai eina tenai. Ką siūlo Lietuvos žaliųjų partija? Kad kiekvienas žmogus turės savo sveikatos draudimo krepšelį ir žinos, kaip ir kur pagal savo poreikius panaudoti tas lėšas. Tai tiesiog, jeigu tu susirgai vienam iš miestų, tai tiesiog reikia tik tavo asmens kodo ir tavo tie pinigai bus panaudoti. Vėlgi, kokių tau reikia procedūrų, tu pasirinki pats. Nebus, vėlgi, sumažės automatiškai eilės, nes žmonės nesibazuos tik į valstybinės poliklinikas. Jeigu aš noriu privačioj poliklinikoje eiti pas specialistą, aš einu tenai, aš ten susimoku, suteikia man profesionalią paslaugą.
Tai tiesiog patogumui... Viskas būtų gerai, jeigu būtų taip paprasta. Šitą sistemą yra daug sudėtingesnė. Viskas nėra taip paprasta, Tomai. Krepšelio sistema veda prie kitų dalykų. Bet yra europiniai pavyzdžiai, kurie 20 metų galioja Belgijoje, Vokietijoje ir kitose valstybėse. Skandinavijoje taip pat. Apibendrinti reikia. Tai Kęstuti, leidžiam tavo apibendrinti, kaip labiausiai patyrusiam žaliajam, mes čia šiek tiek pasiginčiam. Tu esi ten nuėjęs į socialinį. Aš tiesiog apibendrinamas norėčiau paskutinį žodį tardamas, noriu pasidžiaugti, kad tikrai yra dvi politinėje erdvėje socialiai atsakingos partijos ir noriu pakviesti gyventojus rinkti Lietuvos žaliųjų partiją arba jeigu jau nėra tokios galimybės arba noro, tuomet Valstiečių žaliųjų sąjunga. Ir manau, kad tikrai... Man atrodo, vyko stebuklas ir Laurynas buvo. Paplokė aš tai.